Labas rytas, draugai. Kaip mane girdit, kaip mane man. Taigi, ši savaitė bus kitokia. Bus kitokia. Vis tiek bus prasminga, tikiuosi, ne tik tai man, bet ir jums. Ši savaitė nusprendžiau padaryti šiek tiek kitokią. Tam kontekste, kad nebus rytinių laidų. Bet bus, žinot, kas bus. Bus blogas. Nelabai mėgėjęs iš tokių blogų, bet iššūkį reikia visada pasidaryti savo. Ką visada rekomenduoju ir jums. Pasakosiu apie savo praėjusią dieną. Ir iš tokių ištraukų bus apie mini laida, mini blogas. Kodėl tai darau? Pirmas dalykas nedariau, antras dalykas galiu, trečias dalykas noriu, ketvirtas tikiu, kad yra aišku nauda, nes jūs matot realų žmogų, tai yra mane, ką jis daro, ką jis veikia, ką jis kalba, mano vardybės, na kitus tai galite pamatyti, sužinoti, aš kaip sakau visada, aš atvira knyga, mane galima skaityti, todėl dalinsiu apie visą dieną, filmuosiu trumpus video, klijuosim ir kežėsim, kiek gausiai 20-30 minučių. Kažkokie suvokimai, patyrimai ir pasakosiu, kur esu. Dabar be abejo yra rytas, aš esu Kanuose. Čia šilta saulė, jeigu trūksta saulės, kuri nors saulė gale, kuris esat, siunčiu jums. Ir papasakosiu vakarą dieną. Vakarą dieną buvo tokia įdomi, linksma, tuom, kad aš pusryčius valgiau Vilniuje, pietus valgiau Rygoje, Latvijai, o vakarienė Kanuose. Vakar nusileidėm vakare, atskridom. Ir vakarieniavom, vaikščiam, geras buvo puikus oras ir štai kaip iš tikrųjų galima gyventi, ko aš ir mokinu, iš tikrųjų jūs, kad tai galima pasiekti, nors visiškai nesenai prieš keletą dienų, kalbėdamas su Virginiu, jisai papasakojo kažkokią tai žmogaus istoriją apie tai, kad kaip jam buvo sunku, jis sako, nu negi tie žmonės, kurie dabar sėkmingi, žymus, nėriai, nu, kiekvienam savo, bet sako, negi jie taip sako, gal jie sako, meluoja, jis ten buvo bomžas, tas suvalkas, gal jisai buvo, neturėjo pinigų valgyti, jie prašė, gyveno skurde, negali būti, gal čia marketingas. Ir aš prisimenu keletą istorijų savo, kai nemanau, kad ten negoti mašiną 2 savaites yra iššūkis. Bet teko nakvoti, man atrodo, vieną metą laiktinėje, buvom tokia situacija atsidūrė. Teko dalintis konservų dėžutę su draugu, papasakosi savo laidoje, gal kada, tokius nutikimus. Tai galbūt dabar sukelia šypsiną, bet tai parodo, kad gali atsidikti visko. Ir vat vakar diena, kai aš trise šalise skirtingose valgiau ir tik pamačiau per vieną dieną, tai parodo, kad reikia nebijoti rizikuoti. Mano paskatinimas jums yra nebijoti rizikuoti. Rizikuoti, kas tai yra? Tai nereiškia, kad dabar įstatyti kasino, ant statymo, ar tai šokinė su parašiutu. Tai beprasmė rizika. Man aš jis, aš nelabai suprantu, tai man nuomonė, kai žmogus daro ekstremalius dalykus, jam trūksta gyvybė, jam trūksta energijos šoko, reikia energijos pliūpsnių, jam reikia pajusti save gyvų, todėl jis rizikuoja. Na ir ezoteriniai dalykai gilūs tokie apie tai. Galba daug žmonių, nesikartosiu, kas tai yra. Ir, o, gal jis prasito, išgerti man. Gal pasižiūrėti, visai čia smagu. Taigi, žinau, kad tikrai mėgsta saulę, visi nesusitikęs žmogus, kuris nemėgsta saulės, dar nesusitikęs. Gal kada sutiksiu. Todėl labai, labai svarbu nebijoti, nu, apskaičiuoti riziką, galbūt, nežinau, ar tai pavyktų kažkam padaryti, bet suprantat, kad reikia judėti, draugai, reikia judėti, judėjimas yra gyvybė, sėdėjimas, tinkinystė yra mirtis, reikia judėti. Taip, ne visada bus apskaičiuota, kad jūs, žinot, kaip sakant, tas lietuviškas žodis, nelietuviškas tikriausiai, rusiškas, bet navaras, mes visi norime to pelno, mes norime, o jeigu aš su rizikus, ar man bus, niekas negali garantuoti. Tai liečia santoka,
vedybas, tai liečia verslą, tai liečia sporto salę, tai liečia maistą, ar jūs būsite pasisotinsit, ar jūs jausitės alkani, ar jūs nusinuodysit. Niekas nežino to, suprantat, niekas nežino, todėl pasakyčiau, protinga rizikuoti, aš nesu protinga rizikavęs niekada. Aš niekada kas yra protinga, tai yra kaip, kad būtinai pelnas turi būti. Visada rizikuoji, visada važiuoji, darai ir pastebiu, kad tai visada atsipirka. Prisiminkit savo didžiausius iššūkius gyvenimo, kada jūs darėt. Nu, taigi tai buvo rizika. Gerai, galbūt dabar jūs ten vyresnė amžiaus, šeima, atsakomybės, taip, aš sakau, jau rizikuoti negali savo leisti. Taip, tai yra, tai faktas. Negu tau 18 metų, ar tau ten 48, tai faktas, kad tai skiriasi, bet vis tik tai, reikia daryti taip. Ir kad nebaig tokia liūdna nata šį video. Aš gerai matau, jis įdomu. Paskui mane barskas nors, mano komandas. Kad tokia liūdna nata nebaigti, nenoriu pasidalinti tokiu irgi suvokimu giliu. Matau labai dažnai tas laidas, kai žmogus nori būti kažko, nori tapti kažko, tai yra ir dvasiškai, tai ezoteriškai, tai yra didžiulė problema jam. Kodėl, pasakysiu. Ir tuo pačiu tai yra neįmanomas dalykas. Mes ką darome? Mes bandome persikūnyti, tai yra pavirsti kitų, atsisakydami savęs. Tai yra tikrai yra didžiulė problema. Tikrai didžiulė yra problema dėl to, kad mes negalim būti kiti kaip kiti. Aš stengiuosi dabar paaiškinti tai. Mes, draugai, negalime niekada tapti kaip kitas. Bet mes galime įgauti įgūdžių, kurios turi tie kiti, kurių gyvenimus mes norėtume nugyventi. Čia aš kalbu, aišku, apie tos žmonės, kuris iš tikrųjų nori pokyčių, nesako, man yra gerai, kaip yra, ir taip toliau. Čia manau, kad dauguma, kas mane žiūri, neišgaudo gero, dabar galbūt geriau matau. Todėl yra labai svarbu šitą suvokti. Aš negaliu būti kaip Warren Buffett ar Bill Gates, bet noriu gyventi jo gyvenimą. Taigi, reikia labai giliai suprasti. Bandymas būti jo nepadarys mane tokiu kaip jisai. Tai yra neįmanoma. Aš esu aš, jisai yra jisai. Bet gyventi taip, kaip jisai, aš galiu. Kaip? Nes aš turiu ne būti jo, o išmokti jo įgūdžių. Investuoti, tai Warren Buffett, ar kurti inovacijas, tai Steve Jobs, dainuoti kaip Celine Dion, tai jis, suprantama, ja? Dainavimo įgūdžiai, tai yra mokintis įgūdžių, mokėti, ką jisai moka. O mes taip kažkaip nesiekėm ir būna tokie absurdiški, juokingi straipsniai, tokie, kai skaičiau kažkada nesenai straipsnį, nu, totaliai, jeigu tik žmogų, nu, žiūrėkite, būna taip, kad, pavyzdžiui, 10 savybių, 10 darbų, arba kaip sakyt, kaip gyvena milijardieriai, šitas labai geras. Ir rašo, jie keliasi, bėgioja krosą, laukia baseinę, skaito prieš miegą knygas, daug laiko skiria savo. Ir žmogus paskaitė, sako, o, aš būsiu milijardierium, jeigu aš tai darysiu. Bet tam, kad taip gyventi, reikia praeiti visą jų kelią, 30 metų ar nenorite iki vakaro. Ir mes pataikome pinklas. Dėl yra daug žmonių, kurie sako, aš medituosiu, nevalgysiu mėsos, ir va tada aš būsiu. Ne. Reikia turėti konkrečius instrumentus, reikia turėti konkretų žinojimą, supratimą, kaip ten nuėti. Tarkim, jeigu aš turiu būti kaip Šumacheris, jau suprato, ne, kad Šumacheriu aš būti negaliu, nes aš esu chemikas. Bet aš galiu išmokti tų įgūdžių, ką jisai moka, tai yra išmokti tai vairuoti tą Ferrari, tą Formulę 1. Ir aš dabar turiu gilintis, ne, ką jis valgo, ne kaip jis ten, nežinau, gimė ar kur jis gyveno, bet žinomis, ką jis mokymas, kokį įgūdžių. Tai tada jau kažkiek algoritmai tie dėliojasi. Jie po truputuką dėliojasi ir gali susidėlioti iš bendrą vaizdą. Bendrą vaizdą, kas tas bendras vaizdas? Tai yra, man atsiranda instrumentai,
kaip aš galėčiau po truputuką turėti, gauti, ką turi tie žmonės. Tai yra, jeigu aš noriu išmokti vairuoti automobilį, nu, viskas aišku, ne? Tai vat naudokite metodą paralelių. Bandau išgaudyti. Metodą paralelių. Kaip galima tą pasiekti? Tai labai svarbu, labai svarbu, nes tos mažos klaidos, kurių mes darome kasdien po 10, padauginkite iš 360 dienų, ir mes gauname ten 5000 klaidų neteisingų suvalgymo maistą, neteisingai kažkur susitarėm, susipykom, pavėlavom, patingėjom, nedadarėm, nesuplanavom. Tai ir nulėmė mūsų gyvenimą. Taigi, viskas, dabar gana. Manau, kad dar kažką atsijūsiu, todėl draugai, viskas įmanoma, tikrai viskas įmanoma. Ir baigiant galbūt šį video, nebijokite rizikuoti, nemanykite, kad kitim yra lengva, nemanykite, kad kiti yra kažkokie talentingi, nemanykite, kad tarkim jums sunkiausia, nes jūs neteisūs. Jūs neteisūs tikrai, nes jums nesunkiausia. Yra kam sunkiau buvo, yra kam lengviau. Aš to pavyzdys, aš truputį papasakosiu savo istorijas, daugybė tų istorijų yra, taip pat prisiminiau, teko net nakvuoti, nes dabar esu Kanuose ir čia kartais pamatai bomžų valkatų, nežinau, kaip pavadinti žmonės, kurie miega gatvėje, nu čia šilta. Man teko irgi miegoti vieną naktį net priekaboje. Buvo šalta, plus 5, priekaboje, lyjo. Su draugu važiavom ten, pas mus buvo konfiskuotas mašina, ten, nu, tokia istorija labai jokinga. Nes nebuvom draudę, nes mus buvo mažai metų. Ir mes galvojom, praslysim, mašiną policija atėmė, sako, eikit kur norit. Per 2 savaites turiu surast pinigus, kitaip mašiną konfiskuosim. Ir neturėdami visai pinigų, taip, mes tai važiavom autostopu, nakvojom priekaboj. Po tentu, lyja, vėjas pučia. Įvairių gyvenimo įvykių buvo, bet klausimas turbūt toksai sau. Mes visi krentam. Bet svarbiausia ne tai, kiek tu nukritai, svarbiausia, kiek tu atsikėlėjai. Ir laimėtojas yra tas, kuris nukritęs 9 kartus, keliasi tą 9 kartą, tą 10 kartą eina daro. Todėl būkite tie, kurie niekada nesustoja. Gerai? Taigi, gerai, linkėjimai dar kartą jums. Duosiu vaizdų, kol kokių pafilmuosiu. Motyvuojantį šalis, man patinka Prancūzija. Taigi, pasimatysime dar. Kas yra mastas, draugai? Kai atsiduri tokio aplinkoj, kuri yra daug didesnė už tave patį, tada pradedi suprasti, kas yra mastas. Tai todėl ir reikia keliauti, reikia matyti, kad būtų kažką palyginti. Kažką tokio suvokti, kad turėtume krypti, kaip galima augti. Nes yra daugybė žmonių, kurie niekada nebuvo išėję iš savo komforto zonos. Todėl išeidinėkite, matokite save, lyginkite su kitais, tada turėsite gairės kryptis, kaip galite augti. Vėl aš, draugai, žinot tą patarlę tokią, ne, kad kas tave supa, toks ir tu, arba su kuo prasidėsi, tokiu ir tapsi, nu ir visokio tokiu, iš tikrųjų taip. Bet aš ir kaip mano šalia esantis draugas irgi prasideda ne šiaip savo su kažku, o tik su pačiais įdomiausias. Sveiki, draugai. Deividas Jocis. Bonjouratu. Bonjouratu. Geriam kavą Kanuose. Geras oras. Motyvuojam viens kitą. Mastom. Neprileidžiam prie savęs jokių piktų žmonių. Blogų žmonių, ne? Taip. Nu, kokį nors porą žodžių, Deividai. Nu ką, džiugu matyti tave čia, matau, kad tau irgi patinka šita aplinka, tai
Iš tikrųjų, turbūt vaizdai viską pasako ir, ir tie žmonės supantis mus, tai labai džiugu ir norėtumėm daugiau matyti jūsų čia. Taip, galite atvažiuoti čia, mes tikrai prie stalo priimsim. Dar pabūnam čia kelias dienas. Gerai, linkėjimus, ne, perduotam. Aš jums šiek tiek parodysiu, kaip čia irgi. Smagu, žinau, kad jums patiks. Palmės, jūra. Viskas, gana, užteks. Pasimatysime meniu žilą. Labas, draugai. Ką, diena, diena pabaiga. Ir vis tik tai prieš miegą arba pradžiai dienos, kadangi jūs pamatysite šį video rytoj ryte, o rytoj aš filmuosiu irgi savo dieną ir pamatysite paryt. Taigi, diena į pabaigą, į pusėjus, daug ir visada įvykių, nuotykių, daug padaryta, nemažai išmokta, padaryta ir kažkas, kad gauti kažką, tai yra užsidirbta. Kiekvieną dieną pas mane susidaro iš 4 punktų, tai aš būtinai turiu kažką išmokti, būtinai turiu kažką padaryti, būtinai turiu kažką gauti ir būtinai turiu kažką sužinoti naujo. Aš laikausi tokio koncepcijos ir man tai labai, labai, labai padeda. Bet šiandien galvoju pusdienį apie vėlgi, ne tai, kad galbūt žmonės nesupranta, bet mes mąstom labai trumpą regiškai. Tai yra, mes mąstom tokiu, čia man gerai, man smagu, arba ne, ir tada, jeigu man smagu, aš darysiu, jeigu man nesmagu, aš nedarysiu. Čia yra tas iš tos pusės, kad gyvenk čia ir dabar, bet tai neteisinga. Tiesiog aš paimsiu situaciją, kuri buvo šiandieną. Žmogus, kaip dauguma žmonių, jis daro kažkokius dalykus, jis mokinasi, jis lavina save ir pasikoja to, jis gauna rezultatą. Kai jis gauna rezultatą, jis nustoja daryti tai, kas jį ir atvedė prie to rezultato. Tai yra mistika, kurią aš negaliu suvokti. Draugai, įsigilinkit, ką aš sakau. Mes darom kažką, kas atneša mums rezultatą. Mes gavę tą, pasiekę, mes liovėmės tai daryti. Čia šita situacija buvo su žmogum, kuris turėjo blogus santykius, tai yra buvo skirybos. Jis pradėjo lavinti save, skaityti, kaip sukur gerus, gražius santykius. Ir dabar yra nauji santykiai ir sako, gerai, okei, man nereikia daugiau mokintis. Tai yra, bus tos pačios problemos. Mes negalime nustoti daryti, nes tai padeda mums. Tai veda mūsų priekį, suprantate, aš bandau paaiškinti kažkaip paprasčiau, nors iš tikrųjų viskas labai paprasta. Mes neturime liauti sportuoti, pavyzdžiui, jeigu mūsų kūnas gražus, mes turime tai tęsti. Jeigu mes laikomės mitybos kažkokio tai, kur jaučiamės dėl ko gerai, mes neturime sakyti, o aš taip, pas mane gražus kūnas, ar pas mane gera genetika, mes negalime to sakyti. Tas pas būtų jokinga, kad aš einu į mėnesį į darbą, kiekvieną dieną dirbu, gaunu galiu mėnesio atlyginimus, o, gerai, galiu neiti. Paskui po mėnesio aš tikiuosi, kad aš gausiu tą atlyginimą, bet to nėra. Bet matot, mėnesis trumpas laikas. O santykiai, tarkim santykiai, aš nuo to pradėjau, kad tai yra, jūs gausit gražą po 5 metų, po 10, tai bus skirybos, tai bus konfliktai, tai bus pykčiai, tai bus išdavystės. Taip pat finansinė srityje, visose srityse, su kūnu, mes galvojam, o pas mane gera genetika, aš ten kūdas, galiu valgyti bet ką, ir ką mes matom po to, kaip 30-40 metų ateina, oho, kai reikia tada prakaituoti, kad šiek tiek numestų svorio, arba pasijaus geriau, draugai. Nedarykite. Čia, aišku, situacija yra, kai žmogus įsigijo mano mokymus, vyko kažkoks pokytis santykius ir sako, man nebereikia, man dabar reikia ten vestuvių. Bet kas svarbiau, 3 kg saloto, mišrainės ar mokymai, kurie žmogus atitinkama, jeigu jis dabar sukūrė naujus santykius, aišku, jis kažką teisingai darė, lavino save. Nekalbu apie mano mokymus, nesvarbu, bet ką, nemeskite kelio dėl tai kelio, draugai. Toks palinkėjimas pas mane vakare, pas jūs ryte. Pagalvokite, ką jūs savo gyvenime nustojate daryti, kas vedė jūs prie gėrio, kas davė jums naudos. Pradėkite vėl tą daryti, arba pradėkite kažką naujo daryti, kas atves jūs ten, kur jūs norite atsidurti. Taigi, sakau labanakt ir labas rytas. Taigi, pasimatysime kitą dieną. Iki.